Sveiki, brangūs Lenkijos lietuviai. Šiais metais Lenkijos lietuvių jaunimo sąjunga kartu su Lenkijos lietuvių bendruomenė švenčia savo garbingą 30-ą gimtadienį. Šio jubiliejaus įprasminimui kartu su LLB organizuojame Lenkijos lietuvių forumą, kuris vyks iš karto po žolinių nuo rugpjūčio 16 iki 18 dienos Punsko, Seinų bei Suvalkų krašte. Forumą pradėsime penktadienį 15 valandą naujai atidarytoje Punsko viešojoje bibliotekoje. Jo metu turėsime galimybę išgirsti tiesiogiai iš organizacijų atstovų apie Lenkijos lietuvių jaunimo sąjungos ir Lenkijos lietuvių bendruomenės įsikūrimą ir raidą. Daugiau informacijos apie šią bei kitas forumo dalis rasite Lenkijos lietuvių jaunimo sąjungos Facebook'o bei Instagram'o paskyrose bei Punskas.pl internetinėje svetainėje. Širdingai kviečiu švęsti kartu su mumis.